pagaliau gavom vieną svarbiausių ingredientų, tai reguliuojama veleninėlio žvaigždutė. Čia žodžiu. Ir taip aišku, atsisuka varžteliai ir gali mūsų veleninėlis pasireguliuoti, pasenkstant arba pasivėlint. Mes čia žodžiu dabar su originale, kadangi ten ta galva nusišlifavusi, jis stipriai pasivėlino, per daug pasivėlino ir mums reikia žodžiu atstatyti. Tai čia labai daug žaidimų ir sunku labai sugaudyti ir tuo labiau ant dyno stendo neišeitų pareguliuoti, pakalibruoti, kaip geriausiai yra koks kampas. Tai už tai reikalinga ta reguliuojama žvaigždė. Dar susimatuosim, kiek įmanoma čia viską, kaip atitinka tie visi, nu, tos skylės visos padarytos, ar čia viskas tvarkingai. Taip pat šitos vietos žodžių gylį, kurio vietoje jinai yra, ar nebus žvaigždutė per daug kažkur tai į šoną nusinešus. Žodžiu, viską išsimatuosim, nes nu, čia ką čia gali žinot. Nors ir daryta čia šitam varikliui, bet vis tiek kita jozai. Čia beje tiesiai iš gamintojo siuntėmės į dar antrą užsisakiau papildomai, nes tik tai minimum dvi galima užsisakinėti. Tai jeigu netyčia kažką tai buriat iš 5 arba 4 variklio, tai jūs galite kreiptis pas mane, nes turiu dar vieną lyčną. Žodžiu, tas korpusas padarytas iš geležies išorėje. Nors lemia pagal svorį, tai čia sakyčiau gal. Tai visgi ne, šitas korpusas irgi aliuminis panašu. Tik tai, kad čia kažkoks rimtas aliumas, žodžiu, nes jau neina pagremžti net su atsuktuvu. O ši čia tai toks kaip ir standartinis aliumas, minkštas. Na tai turime mes, žodžiu, dabar mūsų padėtį su originalia žvaigždute ant 4E pastačius. Nu, čia mūsų variklis 4E, tai mes kaip ir turim naudoti 4E pagal viską ir kad būtų viskas paprasčiau, tai mes taip ir darysim. Žodžiu, pastačius ant 4E su originalia žvaigždute, tai gaunasi, kad, žodžiu, tas kampas velenėlių įsiurbimo yra, nu, aukščiausia padėtis nuspaudimo. Tai įsiurbimo yra ties 120 laipsnių nuo top dead center, o išmetimo ties 102 maždaug. Tai žodžiu, mano tikslas šiuo atveju be jokių ten, nu, iš lempos, kai statau, tai padaryti maždaug ties 110, nu, taip sakant, per vidurį abu padaryti. Tai čia plius minus 110 ar 111 gausis. Tai kad 111 čia padaryti, tai mums reikia, žodžiu, per 10 laipsnių per 9. Paankstinti reikia, nes kai ankstinam, tai išmetimo čia didėja skaičius, o įsiurbimo mažėja, kadangi sukasi viskas šitaip. Ir šitie, žodžiu, bėga reikalai prieš laikrodžio rodyklę. Čia, žodžiu, dabar taip, kad ankstinti, tai čia parašyta yra advance. Tai čia, aišku, žodžiu, ir yra advance, tai reiškia, kai mes sukam šitaip. Nes čia, vat, yra tokia rodyklėlė nupiešta dar irgi labai fainai, kuri čia, nu jo, va čia rodyklėlė. Tai reiškia, jinai stato, parodo tiesiog, kiek čia mes laipsnių pasukom. Bet kam yra čia problema su šitu žymėjimu, tai čia yra nustatyti laipsniai, kokie yra, nu konkrečiai, čia yra 360 laipsnių, jeigu, tai čia yra 10 laipsnių, 20 ir taip toliau iki 360. Esmė, kad čia šito laipsniai yra, o čia matuojasi yra velenų laipsniai. O velenas apsisuka du kartus. Velenėlis apsisuka vieną kartą, tai reiškia, kad jeigu mes čia pasukam per, tarkim, 2 laipsnius pagal šitą žymą, tai tada čia pasikeičia mum per 4 laipsnius. Už tai, kad velenas du kart dvigubai apsisuka, jis dvigubai greičiau sukasi ir dvigubai daugiau laipsnių pasisuka. Tai kadangi mum reikia per, kiek čia, 9 laipsnius, tai 9 per pusę gaunasi 4,5, ne? Tai taip, reiškia, žodžiu, čia yra 5 laipsniai, 4,5, nu tai žodžiu, maždaug kiek čia eina, tai pastatysim, gal net iš vis ant 5 pastatysim. Iš esmės, bet kokiu atveju šitą dalyką mes sukiosim, čia reikia tik tai padaryti, kad bent jau dabar grubiai būtų normaliai. Tai manau, padarysim ant 5 konkrečiai, tai reiškia, kad per 10 laipsnių jisai pasiankstins. Ir tada būsim pasistatę mes grubiai velenėlį taip, kaip turėtų būti maždaug, kad aukštais ūkiais jisai būtų laimingas. Ir ant dyno stendo jau sureguliuosim, kaip reikia. Nu, pabandysim tiesiog pavėlint, paankstint, pažiūrėt, kada dar daugiau galios eina išgauti aukštais ūkiais. Tai kita jozai nebūtų kita jozai, jeigu nepjautų grybų. Žodžiu, jinai ta žvaigždutė padaryta, nežinau iš ko, čia maždaug vienas nupasakojo, ko reikia, atsiuntė kažkokius diametrus, o kitas pats iš galvos pritaikė, padarė kažką tai ir bus gerai. Nes esmė, kad netinka. Netinka keli dalykai, viską praktiškai mes išspręsim, bet esmė, kad nu, jie grybai yra. Tai rašysiu, kad jie yra grybai ir atsiųstų normalų
gaminį, nes, nu, žodžiu, ar gražintų pinigus, ar kažką tai. Esmė, kas yra negerai. Tai pradžiai dabar atstumas tarp viršaus šitos žvaigždutės ir šito ploto, šitos vietos, kuris nusako, kaip žvaigždutė yra išsinešus. Jis, aišku, turi būti ir šito, ir kaip ir originali, taip pat išsinešus. Tai čia turi būti tarp šito viršaus žvaigždės ir šitos vietos tas pats aukštis. Bet aukštis nėra tas pats, šitas yra aukščiau, gan nemažai ir gaunasi, kad maždaug tokia dalis diržo ant oro kabėtų. O jeigu paimi ir apverti šitą, nes čia yra iškilimas padarytas, vėl nežinau kam. Galbūt jie susimaišė ir ne ant tos pusės viską išspausdino, nes kai uždėdi vat šitai, atvirkščiai, kad iškilimas būtų išorė, tai čia atstumas viskas ok pagal šitą žvaigždutę. Šita vieta kaip ir išspręsta, nematom užrašų, nematom tos mierkutės, bet čia pochmyn mes ją pasidarysim. Tai ok, kaip ir galima būtų dėt, bet yra dar viena problema, kad per 0,1 mm jie prašovė šitą centrinę skylę ir jinai yra mažesnė. Gerai, kad jinai yra mažesnė, o ne didesnė, bet yra per maža, žodžiu. Tai pažiūrėsim dar čia biškį, ant kiek jinai per maža, nu ta prasme, kad jinai taip neužsideda. Galbūt jie veržiant tiesiog jinai užsipresuotų, nu nežinau, gal tokia jų ir buvo idėja, bet tai šitą dalyką pažiūrėsim, gal šiek tiek padidinsim skylę. Arba dar bent jau tą pradžią padarysim, kad jinai labiau būtų konusinė tokia ir lengviau, ta prasme, užsipresuotų, nu, priveržiant. Čia, kad tu, žinai, užsipresuotų, užsicentruotų tiksliai, tai nėra čia blokas dalykas, bet nelabai, man atrodo, yra svarbu, nu, ta prasme, toks, kurio reikėjo čia būtent šitoj vietoj, nes tu labiau, kad šitą žvaigždutę viskas gerai padaryta ir tiesiog pagal diametrą, o čia prašovė. Patys dantratis, viskas čia atrodo gražiai. Taip pat dar jie prašovė su šitom skilutėm. Per tą skilutę žiūrint, ten yra į galvutę taškiukas, kur yra mietka. Tai jie prašovė su skilučių aukščiu, reiškia, šita skilutė yra aukščiau, o ant šičia nunai padaryta yra žemiau. Nu ir realiai mes mietkos jau nematysim. Tai žodžiu, pagal šitas mietkas čia realiai viskas atkrenta, tuo labiau, kad mums ją reikia apverst. Tai vėlgi čia gaunasi tada, kad ne čia 5, o čia persikelia, o čia 4. Nu žodžiu, esmė, kad šis čia pieva. Tai mes čia pasigausim, viskas tvarkoja tą mietką, tos laipsnius, viską, bet tik tais problema tokia, kad, nu žodžiu, jie grybai yra ir nepadarė normaliai, nežinau. Viskas, ta prasme, šiaip padaryta kokybiškai, gražiai, viską tvarkingai, bet pagal ką jie daro, tai aš nesuprantu. Na ir subūrėm, čia žodžiu šitą visą reikalą atrodo, viskas čia bus ok, tik tai, nu žodžiu, reikėjo tiesiog pavartaliuoti tą centrą į kitą pusę ir jo, čia dėl tos centrinės skylės, tai iš tikrųjų, jau sakykim, kad čia jie buvo viską gerai padarę, tiesiog kad standžiai užsidėtų, čia šiek tiek jinai taip užsipresuoja lengvai, tai nu, sakykim, kad čia viskas ok, o toliau, tai čia aišku, kad jie tą išnešimą blogai padarė, tai faktas, bet čia vertus viskas ok. Toliau naujai pasižymėjom čia tą mietkutę, kur yra 0 laipsnių. Naudosim čia žodžiu šitą špilką čia rodiklėlę, nusipiešiau, kad ateityje nekiltų klausimų. Čia realiai šitas žodžiu skylė nebiškį per žemai yra, bet esmė, kad vis tiek matosi per ją, kur ta mietka yra galvutės velenėlio. Ir ateityje irgi viską galima bus čia susižiūrėti, pasistatyti pagal ją. Tai žodžiu viskas kaip ir neblogai čia gausis. Dabar tik reikia pastatyti diržą ir pastatyti dar tuos laipsnius. Crazy.
Čia biškai diržas taip nusislinkęs atrodo į šoną, bet nu, esmė, kad čia sukus tą pusę, tai vis tiek šiek tiek dar jinai yra per daug į lauką išėjus, čia per kokią pusę milimetro gal ar, nu žodžiu. Esmė, kad ten dabar, kur nesimato žvaigždutės, tai lygiai su ja diržas eina, nu tai čia tragedijos jokios nėra. Pakeisim dar ant greičio šitą boost gauge, nes jisai grybauja, kartais užstringa, žodžiu. Tai va čia turim naują, toksai biški, nu žodžiu kitoks, galbūt nebus toks lievas. Pralėkim lengvasis starlitu, low boostas 0,4 baro kažkur, ar 0,4,5, nu kažkas 0,4 baro, dabar low boostas gaunasi. Ten tą įtempiau šiek tiek wastegate'o, to solenoido, tą žodžiu varžčiuką ten, nu, kur reguliuojasi, tai kuo daugiau įtempi, tuo šiek tiek didėja boostas, kai pajungtas tiesiogiai ne į kontrolerį, o tiesiai žodžiu į siurbimą. Tai šiaip viskas ok, jokių priekaištų nėra ten. Buvau dar trumpam įjungęs launch kontrolą, tai veikia, nu tai žodžiu vis tiek turiu pasidžiaugti. Tas, kas nužudė prieš tai, tai va turiu aš dabar išbandyti, labai būtinai reikia man. Tai ir kitas dalykas, tai buvau įjungęs boost kontrolą ant seno būsto, ten taip sakant, kas tas, kur buvo prieš sprogimą ir važiuoja. Jeigu neklystu, tai antrų bėgių užsuko ratus abu. Tai, nu, aš žodžiu, nespaudžiau ten iki redlainų ir panašiai nieko, už tai, kad mum, žodžiu, neturim to škyvo dar demferinio ir aš vat, būtent dėl to ten bijau ir smaugti didesnių apsukų ir tuo labiau pūs daugiau būsto negu prieš tai. Laukiam to suknisto demferinio škyvo, jau atsibodo man kartot, bet ir atsibodo laukti. Nes tik jo mum reikia. Ne, blemba, ne tik jo, reikia purkštukų, nu, tai purkštukai irgi ten blemba. Sunkus, sudėtingas reikalas dabar yra ir nežinau ką daryti. Žodžiu, žiūrėsim, pirmiau tą škyvą gausim, jeigu iki tol negausim purkštukų, tai tada bandysim ieškoti toliau purkštukų turbūt. Škyvas, tai stabdo, mes kitur jo negausim, jį turim sulaukti. Dėžutėje kažkaip tai nežinau, ar jinai čia biškį prasidirbo ar ką, bet antras bėgis dabar tas, nu jis netoks žiaurus. Aišku, dabar aš visada jį švelniai jungiu. Bet anksčiau buvo, nu, kai tik tai pirmą kartą išvažiavau, kad ten blemba jung kaip nori, atrodo ten vis tiek kas antrą kartą sugrenkščia ten, kad nu visiškai lievai ten. O dabar taip nebuvo variantų tokių, nu buvo aš tik neatsimenu, nu žodžiu, esmė, kad švelniai jungiau, viskas įsijungia, tai galima dar gyventi, jeigu taip vis visada dirbs. Toliau mūsų naujasis būsto gauginas, tai veikia normaliai, viskas puikiai čia, labai fainai, kadangi mes pūsim iki 1,4, 1,5 barų, tai kaip tik ties redline bus. Kaip čia mūsų ta žvaigždutė laikosi, viską diržas, kol kas atrodo čia viskas neblogai. Tai dar jau užvesim, dar pažiūrėsim, kaip jis čia keliauja tas diržas, ar nevinguriuoja, ar nieko naujo čia jisai nesugalvojęs. Bet šiaip tai viskas atrodo neblogai. Čia svarbiausias turbūt buvo tas žingsnis, nu, svarbiausias reikalas, ką kita Jozas turėjo padaryti, tai va šitus dantis, diametrą tiksliai ir dantis, dantų išpjovas, tą formą visą. Tai šiaip panašu, kad čia viskas fainai, tai aišku matysis su laiku, kaip čia tas diržas dyla, ar tvarkingai, ar netvarkingai, bet jo, kol kas gerai viskas. Ir labai čia gerai realiai gavosi ta žvaigždutė, tas, kad nu, mes ją turim reguliuojamą, pakeitėm ten, pasukom, paankstinom tą degimą per 5 laipsnius. Pakliuvo puikiai proga prasukti ant stendo starletą, tai čia kol kas nieks nedaryta. Realiai dabar jungiau tą būstą, nu, visas mapas kaip ir praeito prieš sprogimą, kuris buvo, tik tai kad būstą sumažinau iki lyg tai 0,7 man atrodo padariau, kad ties aukštai sukiais būtų. Čia daugiau nieko, žodžiu, nekeičiau ir iš esmės. Ir tas mapas nėra stebuklas, bet žiūrėjau, mišiniai viskas išsilaiko normaliai, tai taip ir dabar už tai palikau. Tai ant tokio reikalų prasuksim, ant stendo dabar pažiūrėsim tokį kaip, nu, plius minus, kas su senu varikliu prieš sprogimą, kas su juo buvo. Realiai su juo buvo daugiau dar išgauta, nes vien tie stūmokliai švaistikliai, jie lengvesni buvo ir šiek tiek ten, žodžiu, galios daugiau su jais iš jų, nu, pasidarę buvo. Ir būstas buvo aukštesnis ir kas dar. Nu, žodžiu. O dabar biškį toksai susilpnintas variantas, bet vis tiek turėsim idėją, ar mes peržengim tą 100 kW, kaip tada ten planavom, nu, buvo planas pirmas, ar neperžengim, bet
čia kaip ir turėtų būti peržengtas jisai laisvai, bet, nu, žodžiu, matysim, va, tai labai fainai. Ir už šitą reikalą labai turiu padėkoti Diesel Animals. Firmelė irgi užsiima čiupavimais, visokiais reikaliukais, programavimais, tai irgi galit kreiptis pas juos. Šaunų žmogeliai stendą turi. Taigi mūsų Starletas laukia savo eilės. O fone birbė tai kai kam pažįstamas bolitas. Irgi prasisukti atvažiavo. Tiesą sakant, aš jam turiu labai padėkoti, nes jisai mane prijungė prie šito reikalo. Nukirto mūsų ribotuvas ir neužkilo kilovatai, kiek tai atrodė, dar turėjo kilt. Tai bandom dar kartą prasukt ant high boosto. Tai kažkokia anomalija, kažkodėl tais anksčiau suveikė ribotuvas, nors ties pedometro ties 6000, bet per stand-up, ta prasme, apsukos neužkilo tiek, kiek su low boostu, tai toks labai įdomus keistas dalykas, kurio nelabai kol kas suprantam, bet, nu žodžiu, bet kokiu atveju virš 100 kW pakilo. Taip nedėkingas įvažiavimas. Tai nežinau, kas čia atsitiko. Bet boost cutas įsijungia, nes perpučia turbiną. Kažkodėl, on high boosto, kai reguliuoja, jis nesureguliuoja, kur reikia. Nežinau, kodėl. Ir dabar gerai. Na, ką tik perputinėjau. Žodžiu, kažkas su boost kontroleriu, arba jisai grybauja, jau merdėja. Arba reikia tiesiog pakalibruoti, nes slėgis šiaip nesilaiko stabiliai, tai
Žodžiu, bet kokiu atveju mes galim tikrai išspaust daugiau iš šitos starlečiaus. Na ir štai mūsų kreivė. Kaip matot, peržengėme 100 kW kaip nieko. Su low boostu jau mes turim 116 kW ties 6000 ribotuvų. Ir dar, kaip tik sukimo momentas čia dar kyla. Tai jeigu nukeltumėm tą ribotuvą, nu mes jį ir nukelsim. Tik tai, kad dar ne dabar, nes nu, neturiu škyvo ir purkštukų. Tai žodžiu, nukėlus dar daugiau arklių mes čia laisvai tikrai išgautumėm, nes čia šauna į viršų tiesiog viskas. O su high boostu, tai kaip matom, čia normaliai atsiplyšia viskas tvarkingai. Ir tada kažkodėl, tai kaip matom, biškį taip įdumba, bet įdumba, tai čia ir šiaip tas papas toksai, nes kažkas su boost kontroleriu negerai. Ir šiaip, bet kokiu atveju, čia tas vat, vingurys, kažkas su boost kontroleriu yra negerai. Aišku, jį reikia ir taip pakalibruoti, nes tas boostas šokinėja ten ir panašiai. Ir šiaip, nu, kažkaip ir sakiau, čia jis nemapintas yra normaliai. Reikia jį iš naujo čia visą mapą padaryti. Ir degimas čia yra per vėlyvas, reikia dar paankstinti degimą. Ta prasme, uždegimo kampą kibirkštį būtent. Nes tada mes irgi daugiau galios išgausim. Tai esmė, kad jisai čia net nieko nebandydamas tiek pasiekė tų kilovatų. Tai ši čia yra su 0,5 baro. O high boostas, nu tai žodžiu, esmė, kad ir tas kontroleris neveikia ir toliau dar kažkodėl tai apsukos nepasiekė tų mūsų 6000. Kažkodėl, nežinau, galbūt su tuo boostu irgi čia problema visa buvo. Esmė tame, kad nežinau kodėl, bet vat užgrybavo ant stendo, būtent turėjau ant stendo užgrybaut ir nuvažiavau nuo stendo, tada irgi pagrybavo, dabar vėl viskas nemogai. Greičiausiai tas pats kontroleris biškį pavargęs yra, gal drėgmės gavęs, gal po avarijos ten jisai biškį gavo kažko tais. Žodžiu, tokie reikalai, anomalija su tom apsakom ir boost kontroleriu, bet išsispręsim. Užtat vat sužinojom kažkokią problemėlę, kurią reiks išspręsti ir galėsim išspręsti, sustyguoti. O bazė buvo 55 kW, kiek atsimenam. Ai, ne, mes ten įsukom 57, man atrodo, kai ant stendo būtent sukom. Tai taip, dvi gubai. Tai dabar žiūriu, žodžiu, pats savo video, kur aš ten filmau tą boostą, kaip man ten boost cutas suveikė. Ir pamačiau, kad čia, žodžiu, toks variantas yra, kad greičiausiai reikia per kompą tiesiog pakalibruoti reikalus. Nes kaip matau, tik į vieno baro pakyla. Paskui jisai vėl kompas pareguliuoja čik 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 pirmyn atgal stumdu, nes jisai kažko tai čia nesugaudo. Esmė, kad matot, kaip jisai plaukioja tas boostas. Tai esmė greičiausiai, kad per kompą reiks nepakalibruoto, tas visas mano kontroleris pats, nu, tas žodžiu, jo, solenoidas greičiausiai bus geras. Tai aš jau prieš tai buvau minėjęs, kad jisai lievai biškiai kažkaip veikia nestabiliai, bet tiesiog nieko nekalibravau, kadangi nemapinau ir tuo pačiu, kai mapinsim, tada ir darysim viską ten. Bet tik tai dabar dar vis neaišku kažkaip, tai kaip ten tos apsukas jisai pamatė žemesnės. Nes vėlgi žiūrėjau savo tuos tą video, abu kartus filmavau aš ten tą runą ant Dino stendo ir pagal garsą ties tom pačiom apsukom suveikė. Tik tai, kad ant low boosto tai tas ributovas rintetis ten suveikė, o ant high boosto rintintintintint, ta prasme lietai, tai reiškia, kad nėra kad paleisti tie ratai, tai kažkas kaip ir prasvystų atrodo, bet lemba, nu, lyg sankba, tai nebuksuoja, lyg tai kiek bent jau žiūrėjau, tai žvėriškai jinai sukimba, arba ten gal man taip atrodo, gal ten nepatangaus prasisukau sankba. Nu, nežinau, dar čia žiūrėsiu, man kažkaip keista, aišku, kaip pūstelisi mes daugiau būstų, tai tada jau pasirodys šitie visi reikalai, tarp ten trečių bėgių kokiu, nes dabar trečių bėgių, tai ten visai tų ratų nesuka, tai žodžiu. Ai, nu tai jo, reiks šiaip pralėkti trečių bėgių, pamandyti per sankabą spirt ir pažiūrėti, kas ten darosi. Ir dar kas yra faktas, kad prieš sprogimą to seno variklio su originaliai švestikliais, tumokliais, tai ta kreivė buvo kažkas panašaus į šį čia ir jinai tikrai dar ėjo šitaip ir dar ėjo žymiai toliau. Tai tikrai buvo, nu, ta prasme, 100%, kad buvo virš 120-130, gal apie 140 kW čia. Turbūt tikrai realu, nes tikrai buvo daugiau būsto, tai ką reiškia, kad tada automatiškai aukščiau ir kad jinai tęsiasi iki iki 7000, tai reiškia, kad ši čia ir žodžiu esmė, kad nu, mes tikrai turėjom daugiau kilovatų. Tai jeigu mes šiek tiek numažinus būstą, tai sakykime 120 kilovatų,
originalių variklių stokinių tokių, tai galima saugiai tikrai važiuoti, aišku, launch kontrolų ir flat shiftų neįjungiant, o ant low boosto tai iš viso atsipūtęs, ta prasme, ten pochmintai, prašau, 116 kW. Da, jeigu ribotumą nukeliam dar daugiau greičiausiai. Faktas, kad daugiau, nes čia jisai tik tai kyla. Kosmiškai turėtų beveik, kaip nežinau, ja, kiek jam tų sūkių reiktų, kad čia pradėtų krist. Nes čia visiškas kilimas. Čia tik prasideda, atrodo, dar tas tai kilovatai. Realiai galėjau tą ribotumą ir nukelt, bet dėl to škyvo nenorėjau, kad ten kažkokių fokusų būtų, jeigu ką, tai... Gavom dovanėlę. Du interkuleriai Audi FSI ir Ritės, tokios pačios kaip Starletas sumestos, tai turėsim ant zapaso ir šiaip dar pravotkiai, žodžiu, toks komplektėlis, kaip ir tai labai fainas reikalas. Čia turėčiau labai padėkoti, nu ir dėkoju, tai Rokenzo tralai, ten žiūrėjau, galite, jeigu ką pajūry, žodžiu, važinėja su traliuku, vežioja mašinas, jeigu kam reikia kažką parvežti, nuvežti, pervežti, ar ten po avarijos, ar šiaip mašiną pervežti, tai žodžiu, kreipkitės. Nusipelno šitas žmogus dėmesio. Studijuojam šiek tiek dabar tą mūsų data logą, žodžiu, čia pasidariau, kad pažiūrėti boost kontroleris, kokiais dažniais, kiek boosto sudaro. Nes prieš tai buvo automatinį padaręs, bet tas automatinis ten reikia kalibruoti, iš pradžių šitai pažiūrėsim, paskui žiūrėsim, kaip ten kas, tai žodžiu. Čia kaip matom viršuje tą žalią juostelį, tai yra gazas, tai čia dugną nuspaudžiau. Ir tada šį čia mes matom, kiek yra būsto. Tai čia su atmosferos lygiu KPA, žodžiu, tas skaitosi. Tai jeigu čia yra 100, tai reiškia, kad atmosferos lygis, reiškia nei vakumas, nei slėgis, taip sakant. Tai čia, kadangi yra virš 100, 123, reiškia, kad pučia 0,23 barų. Beveik 0,3 pučia šiuo atveju. Ir einam toliau, kad žiūrim, kyla slėgis, kyla, kyla. Ir jisai sustoja ties 3, žodžiu, iš esmės 0,37 baro. Tai beveik 0,4. Ir čia taip ir varo toliau. Ta balta linija tai yra apsukos, tai kaip matot, apsukos kyla, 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 kyla. Iki 6000, čia dabar ribotuvas padarytas, tai čia ribotuva muša. Ir čia jau atleidau gazą, slėgis dingo. Tai toliau, nu, žodžiu, tai šitoje vietoje čia mes buvom padarę, kad boost kontroleris 10% dirbtų. Tai iš esmės jis nieko nekeičia. Nu, prieš tai žiūrėjau su nuliu, tai lygiai tas pats, žodžiu, pučia realiai beveik 0,4. Tai vat, su low boostu ten, kur andino varim, buvo 0,3, nu, žodžiu, beveik 0,4. O toliau dabar žiūrim, ką turim, jeigu pūstenam, nu, kontrolerį daugiau padarom. Tai šitoje vietoje mes jau pučiam 20%, taip sakant, kontroleris veikia. Ir mes pučiam jau lygiai 0,4 barų. Tai 20% dirbant reiškia 0,4 barų. Toliau žiūrim 30% dirbant. Pučia 0,45. Labai nedaug pasikeičiau, paskui, žodžiu, didinant tą duty, kažkurioje vietoje jau pradeda stipriai skirtis tas jautrumas. Ir, nu, čia tiesiog nuo daug ko priklauso, bet šiuo atveju čia taip yra. 40% duty. Tai žiūrim, ką pasiekim. 0,5 barų pasiekimės. Toliau žiūrim. 50% duty. 0,65, jau dabar stipriau kyla slėgis, kaip matom. Ir paskutinį pabandžiau padaryti 60% duty. Tai jau 60% duty buvo 0,8 baro maždaug. Ir čia pagal šitą, kaip matau, tą apsukų kreivę, tai ties šitą vietą antrų bėgių nusuko ratus. Taip sakant, nu, prasuko ratus, tai mūsų LSD jau ir net neišlaikė. Sme, kad ties šitą vietą maždaug buvo prieš sprogimą to variklio seno. Tai, nu, pagal jausmą, ta prasme, ką aš galiu pasakyti. Aišku, čia LSD yra, tai dar sunkiau tos ratus prasuko, tai gal net ir geriau dar čia važiuoja negu prieš tai. Tai ir paskui daugiau jau ir nekėliau, nes ir mūsų purkštukai,
Na, pa, aš dar kartą važiavau biškį ten lengviau, daviau gazo, kad neprasuktų ratų taip lengvai. Tai va, čia žiūrim ir purkštukų duty cycle, purkštukai nu, 70% jau maždaug, palačia lyg tai daugiau dar jie dirbu. Kai 80 kažkur tai pakilo, tai dar rezervų minimaliai, nu, taip sakant, čia dar taip galima važiuoti. Kadangi jau greidinau mes kuro pompą, tai spėjo, dėl to mes čia dar išlaušim to kuro, nes pirmai buvo 100 prieš sprogimą. Bet aišku, vis tiek mums reikia purkštukų, nes čia seniai ir daugiau jau mes pus nieko negalėtumėm. Tai va, įmėsim purkštukus, duty cycle sumažės viską, rezervų turėsim, tada galėsim pūsti normaliai ir šitą. Nu, reiškia 60%, tai mes tikrai dar turim rezervų, kad kelt slėgį ir viskas turėtų būti ok, pakilt laisvai. Labiau, kad čia nuo 60 ar nuo 50% jau stipriai pradėjo įtakot tas duty cycle būsto. Ir mes čia pučiam 0,8, o planas yra pūsti 1,5, tiksliau. Čia maksimum 1,5 daugiau, tai tikrai nenoriu, nes jau ten prasideda tikimybės, kad net laikys. Velenas išplyš. Tikėkime, jis viskas žodžiu laikys. Is that right? Somebody is there.